Pakeitę savo gyvenseną, galite gyventi kur kas ilgiau be ligų, o susirgus greičiau pasveikti, sako mokslininkai ir medikai. Reikalas tas, kad kuo daugiau mes gilinomės į molekulinę biologiją, į genetiką, mes vis daugiau sužinom paprastų tiesų ir tos tiesos sako, kad sveika gyvensena gali padėti mums išvengti net 50% visų onkologinių ligų. Tai to šiandien žinojimo neužtenka, mes turim aktyviai veikti tą linkmę ir laikytis šitų pagrindinių sveikos gyvensinės principų. Mes puikiai žinome, kad imuninės sistemos veiklai didelė įtaka turi ir fizinis judrumas. Ir jeigu yra mažas fizinis aktyvumas, mes mažai judame, tai ir imuninė sistema nėra tokia treniruota. Bet šitoj vietoj didelė reikšmė turi būti ir stresai turi reikšmės, nes jeigu yra ilgalaikis lėtinis stresas, tai aišku irgi išsekinami antinksčiai ir imuninė sistema yra slopinama. Tai turi irgi didelę reikšmę, bet man atrodo, kad didžiausia reikšmė imuninės sistemos normaliam palaikymui, tai vis tik turi mitybą. Jis turėtų būti subalansuota mityba. Reikia atkreipti dėmesį, kad žmonėms yra kasdien rekomenduojama suvalgyti mažiausiai 400 šviežių vaisių ir daržovių. Tačiau Lietuvos duomenimis pagal naujausius apskaičiavimus statistiškai lietuvis suvartoja tik 260 gramų vaisių, daržovių, ruogų per dieną, tai yra ganėtinai maži skaičiai. Iš tų būtent 400 gramų didesnėje dalį, tai 300 gramų turėtų sudaryti daržovės ir 150 gramų vaisiai arba uogos. Valgant vaisius ir daržovės, organizmas yra praturtinamas mikroelementais, vitaminais, antioksidantais ir skaidulinėmis medžiagomis. Žinoma, kad esant antioksidantų trūkumui maiste, padidėja rizika susirgti piktybiniais navikais, tarp jų ir skrandžio vėžių. Dar didesnį poveikį vėžio prevencijai turi mityba, praturtinta antioksidantais, polifenoliais ir kitomis fitocheminėmis medžiagomis. Antioksidantai, jie taip plačiaja prasme, tai padeda mums dorotis su laisvaisiais radikalais, kurie susidaro metabolizmo metu. Jų susidarymas yra siejamas su lėtinio uždegimo procesais, kurie vyksta mūsų organizme. O lėtinis uždegimas, jisai sąlygoja lėtinių ligų vystymasi. Lėtinės ligos, tai yra širdies kraujagyslių ligos, cukrinis diabetas, onkologinės ligos, kitos uždegiminės lėtinės ligos, sąnarių ligos. Ir tai yra būtent ant to lėtinio uždegimo pamato besivystančios ligos. Todėl šitų antioksidantų vaidmuo, jisai iš mitybinės pusės tampa svarbus, siekiant valdyti tos procesus ir taip mažinti lėtinių ligų riziką. Antioksidantai tikrai ypatingai pozicionuojami, kalbant apie onkologinių ligų prevenciją. Polifenoliai tai ir yra antioksidantai, kitaip sakant, galbūt antioksidantai ir yra polifenoliai, tik tai daugiau jie moksliškai ištyrinėti, daugiau atlikta tyrimų, tai dėl to ir dabar išskirta polifenolių tam tikros kelios rūšis, kaip lignanai, stilbenai iš tiesų, bet antioksidantų poveikis taip pat yra labai labai svarbus mūsų organizmui, tai pirmiausiai vėlgi, jeigu mes kalbėsime apie sveiką žmogų, tai mūsų senėjimą lėtina, saugo nuo laisvųjų radikalų pažeidimo ir aišku svarbiausia nuo uždegiminių procesų, nes mes nežinome, kas vyksta mūsų ląstelėse ir atrodo vieną dieną sveikas žmogus ir staiga susirgo. Na, nes staiga tie visi pokyčiai iš tikrųjų vyksta metų dešimtimis visose amžiaus kategorijose, tiek jaunam, tiek vyresnio amžiaus, senyvo amžiaus žmonėms antioksidantų reikia. Būtent polifenoliai, saugodami nuo žalojančio laisvųjų radikalų poveikio, gali padėti išvengti
išvengti to greito senėjimo proceso. Aišku, nesustabdys visiškai, kad, sakysim, sustos ir vienu žodžiu viskas. Taip ne, bet tikrai galima labai labai sulėtinti tą procesą, sulėtinti lėtinių neinfekcinių ligų plitimą, taip, sulėtinti, na, ir, sakysim, kitus degeneracinius pokyčius, kurie gali vykti žmogaus organizme, tai, na, vat būtent dėl tų antioksidacinių poveikių pasižyminčių medžiagų. Medikai mano, kad antioksidantus, polifenolius, turi vartoti kiekvienas, nesvarbu, kokia liga sergantis žmogus. Iš ties, jeigu mes matom, kad žmogus, pavyzdžiui, dažnai serga peršalimo ligomis, jeigu žmogus serga bet kokia lėtinė liga, ar tai bus cukrinis diabetas, ar tai bus nutukimas, ar tai bus širdies kraujagyslių ligos, jo organizmui visuomet reikia daugiau antioksidacinių medžiagų. Tai vienas dalykas. Kitas dalykas, taip, ten polifenolių išmatuoti žmogaus organizme neįmanoma, bet prasmė to matavimo nėra labai tokia reikšminga. Perdozuoti polifenolių, sakysim, gaunamų, yra praktiškai neįmanoma. Tai yra būtinoji mūsų raciono maistinė medžiaga, kurios turi būti racione ir jau žmogaus reikalas ieškoti savo kasdienybėje tos formos, kaip ta medžiaga pateks į jo organizmą. Taip, kad išvada tokia, kad vis tik tai mums reikėtų kartu su maistu dar vartoti papildomai biologiškai aktyvias medžiagas, kitaip tariant, maisto papildus. Jeigu prieš 50-100 metų mes su maistu gaudome viską, ką mums reikia, ir nebuvo to B-tipo badavimo, mūsų ląstelės buvo aprūpintos ir jokių maisto papildų nebuvo, nes maistas buvo natūralus, kaip sakoma, močiutė sode užaugintas maistas. Tai jis buvo visko turintis to, ko reikia mūsų organizmui. Dabar to nėra. Kaip rodo moksliniai tyrimai, mityba, kurioje gausu antioksidantų, polifenolių ir kitų fitocheminių medžiagų, padeda mažinti sunkių lėtinių ligų atsiradimo bei progresavimo riziką. Mokslininkai nustatė, kad tam tikras ryšys žalioji arbata, brokolis, ciberžolė ir granatai veikia iš tikrųjų dar labiau sveikatai palankiai. Dėl to jų pagrindu yra sukurtas ne vienas ir preparatas polifenolių. Kembridžo universiteto mokslininkų komanda atliko klinikinę studiją, kurioje dalyvavo nemaža dalis, sakykime, sveikų maisto produktų, iš kurių atrinko iš 200 skirtingų maisto produktų, atrinko tik 4 produktus, kurie yra efektyviausi, geriausi, stipriausi kaip antioksidantai, kaip polifenoliai, veikiantis ir turintis įtakos prostatos vėžio ir kitų vėžių vystymuisi. Mes džiaugiamės tuo, kad Robertas Tomas subūrė tokią komandą, kuri leido išrasti, sukurti ir galimybę naudoti naują, gerą, šiuolaikišką produktą, sudarytą iš 4 sudėtinių dalių, tai yra iš brokolių, granatų, ciberžolės bei žaliosios arbatos. Tai yra tam tikromis dalimis, kurios geriausiai papildo viena kitą bei veikia sinergistiškai. Reiškia, sustiprina viena kitos veikimą. Kartais vyrauja nuomonė, kad užtenka į mitybą įtraukti didesnį kiekį granatų, brokolių, ciberžolių ar žaliosios arbatos. Ir poveikis bus tas pats, kaip ir vartojant mokslininkų sukurtą ir tinkamai pagamintą preparatą. Deja, tai nėra tiesa. Tas, kas yra toj mažoj kapsulytėje, tai yra koncentruota ir išimta ta medžiagos dalis ten iš granato ar iš ciberžolės ar kažkur tai, kurios tas kiekis kapsulė yra pakankamas, ką gaus organizmas. Jeigu norėsi, kad gauti iš granato atitinkamai, tai gal tai reikia suvalgyti 15 kg granatų, kur fiziškai neįmanoma tą atlikti. Ir kad pridės prie maisto šitos dalykus, tikrai nepagadins. Bet kad gauti tą, ką gaunama toje vienoje kapsulytėje, nu, realiai tai yra labai jau sudėtinga tą kiekį suvalgyti produktų. Šiuolaikinės technologijos jos sugeba labai gausiai ištraukti iš to vaisiaus ar iš to augalo tas veikliasias medžiagas, kurios reikalingos šitam atveju. Plačiau apie preparatą, kurį sukūrė Kembridžo universiteto mokslininkai, žiūrėkite po trumpos pertraukos.